Bet kita vertus noriu pasakyti, kad aš matau tą vis tiek, aš nors pozityvus žmogus. Nu. Ir noriu matyti, ką mes veikiam Lietuvoje, kaip čia viskas vyksta, ką galima, kokias perspektyvos. Nu, tikrai aš duodu labai daug pliusų. Mhm. Ir aš duodu vieną pavyzdį tiesiog tokį teigiamą, būtent į temą čia mūsų karinė pramonė. Mūsų karinė pramonė yra be galo rimta. Nu, tu ką? Tiesiog aš, kai žinau, matau tiesiai su bendrausiu žmonėmis, kurie man naudoja. Aš tai kiškiu trikiu, žmonės įsivaizduoja karinę pramonę, tai būtinai tankai. Mhm. Bet čia yra toli gražu ne. Ne, o čia yra būtent, čia yra būtent mūsų atvejs, Lietuva tokie mažytis tašlytė, less is more. Būtent ja. Tas šiuo atveju labai groja. Mes turime žmonės, nu, įmonės, kurie tiesiog nesugalvoja, ką nors, kurie gal tiesiog, nu, nėra tų tankų, bet yra veikia kitaip. Kaip būtų, mes einame į tą skaitmeninį amžių, ten mes ten...